Sveiki visi, noriu parodyti puikų triuką, kaip susitvarkyti klaviatūrą, ją paverčiant lietuvišką, nes daugelis kompiuterių, kaip žinia, neturi lietuviškus klaviatūrus ir tai labai erzina ir gaištamas laikas. Tai štai turime tokį aparatą, specialistas spausdintuvas vadinasi, jis yra ganėtinai nebrangus daikčiukas, reikės juostelės, čia galite pagal savo skonį pasirinkti, ką norite jūs, kokią spalvą norite matyti. Aš pasirinksiu būtent baltas raides ant juodo pagrindo, tam, kad jisai atrodytų gražiau ir mažiau išsiskirtų. Pamėginkime, kaip visa tai atrodys. Įstatoma juostelė. Aš paėmiau konkrečiai 12 mm juostelę, bet galima naudoti ir mažesnę. Įsistačius tiesiog į aparatą. Štai taip. Mes jį imame. Aš jau čia iš anksto pasiruošiau raides, kad nereikėtų jum laukti. Ir spaudžiu spausdinti. Taip, kadangi juostelė nauja, tai pakankamai didelį paliko tarpą, bet va, mes turime lietuviškas raides. Beliko dabar jas sukarpyti ir užklijuoti. Va, galime pamėginti vieną kokią raidelę užsiklijuoti. Op. Štai raidė į. Kiek pamenu, raidė I yra ant 5. Aš dar šitam dalykui turiu pasilengvinimai kažkokį tais nedidelį aštrų daikčiuką. Šiuo atveju atsuktuvą naudoju, galima peilį ir panašiai, kad būtų lengviau užklijuoti. Ir štai čia kamputėje užsiklijuojame. Štai koksai grožis. Jisai čia dabar blizga, bet iš tikrųjų tai normaliai paėmus, tai beveik nesimato to blizgės ir atrodo labai natūraliai ir gražiai. Voilà. Puikios, aiškiai, ryškiai matomos ir neerzinančios raidės. Čia kai šviesa neatsispindi, tai jos iš vis superiniškai atrodo. Štai. Yra, aišku, ir baltos, ant baltos spalvos juostelės ir įvairių spalvų, tai priklausomai nuo jūsų klaviatūros spalvos galima pasidaryti tokią, kokią reikia. Na ir žinoma, šitas aparatas pravers visur kitur ūkyje, tiek pažymint jungiklius, saugiklius, laidus ar panašius dalykus, cukrų, muilą ir taip toliau. Taip kad būkite organizuoti ir žymėkite. Su specialistu.